70. Dešinys 1-20. Kairys 7. Nepjaut. Sankryža 120. Tramplin. Ir dešinys 6. Ilgas 100. Kairys 3. 2 ilgas 40. Tramplin 30. Čia tas, ne? Kairys sekantis. Kairys, kur nupjauta. Čia 30, dešinys 6. Dešinys 6. 100. Tramplin eina 80. Dešinys 7 už stotelės. Už stotelės dešinys 7. Ir kairys 6. 20, kairys 6. Ir dešinys 6. 100 tiesiai. Dešinys 5, parking. 30. Dešinys, kairys, dešinys 5 į kelią. 60. Dešinys 3, 6, sankryža. 30. Kairys 9, 20. Dešinys 1, 80. Šikanas iš dešinės. Aštuoniasdešimties į dešinys 3 ir kairys 3, 6, dešinys 5, siaura. Siaura. Aštuoniasdešimties į ant tramplino dešinys 5, sankryža 20, dešinys 6, 4, 70 aukštyn, tramplin 20, kairys 6, sankryža, 6, sankryža. 60 tiesiai. Eina, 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 eina dabar. Kairys 1, 2, mink, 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 mink. Gerai. Šaunuolis. Nu, manau, kad pasigerino.